Sveiki visi, šį šeštadienio vakarą įsijungia BetSafe Lietuvos krepšinio lygos tiesioginė transliacija. Jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Vis vien, Šiaulių komandai Mindaugo Lukausko patirtis. Čia dar suspėja atlikti metimą. Andy Van Vlytas ir pataka. Kuomet viena įspūdingesnių sezono epizodų sukūrė Jahansą Menigotas, dar viena ilgai užsitęs. Komandoje 2016-17 metų sezone viena geresnių savo sezonų karjeroje turėjo Lekūnas, o čia Alvaras Maras Fridriksonas Milutinovičius. Įmeta kamuolį Petrilevičių, graži, Paulius Verpstė ir du taškai iš pokrepšio. Žilionio debiutas pieno žvaigždėse nebuvo. Pats sėkmingiausias dvikovoje su Neptūnu minus 4 naudingumo balai. Čia Andy Van Vlytas. Žilionio antras mačas jau kur kas geresnis. Buvo susibėti Paulius Petrilevičius. Visiškai pritrūko tik pelnyti tuos taškus, o čia Meniga to reidas metimui jo pataikyti nepavyko. Kol kas 2-3 taškius iš 7 yra įmetę Šiaulių krepšininkai. Geriau tuos tolimus metimus kol žiūrėti, kaip kerta jis po krepšiais. Amigo, štai toks jo reidas, 2 taškai. 3 taškius šį vakarą pataikė Šiaulių legionierius iš Belgijos. O čia Edgaras Žilionio, sėkmingas atsakas. Metimas iš toli. 5 iš 11 yra įmetusios pieno žvaigždės Arminas Urbutis. Reikia ir vėl pabandyti išnaudoti tas pražangas protingai Šiaulių krepšininkams. Petrilevičius ima kamulį po varžovų krepšių, Mirkovičius per Fridriksoną, taiklus. Medingatas Petrilevičius, šis Želioniui šį kartą pataikyti iš toli nepavyksta, Paulius Petrilevičius. Pataikyti nepavyko. 3 iš eilės, netaiklus. Pieno žvaigždžių tolimi metimai, o pataiko Šiauliai, dabar Gediminas Urėlis. Giedračio geras, perdamas Petrilevičiui, ten dar pabandė šį beitą padaryti, Arminas Urbutis gynys. 2+1, taip. Mirkovičius įmestas kamuolys Želioniui, štai toks, Andy Van Vlytas stogas. Greitoje atakoje aukštai kyla Justas Furmanavičius, pelnas. Jis didelių problemų su pražangomis neturi nei vieni, nei kiti. Danielis Amigo. Naudingumo balų jau yra surinkęs jis šiose rungtynėse. O čia dar ir kamuolį perima pieno žvaigždės. Paulius Petrilevičius, jo. Morelikas prie jo, du varžovai. Van Vlytas reikia numesti kamuolį, griūna ant parkėto. Andy Van Vlytas į greitą ataką pasileidžia pieno žvaigždės Andre Milutinovičius. Ieško komandos draugų Karolis Giedraitis, Laurynas Balkūnas iš vidutinio nuotolio pataiko. Pelnyti jau nebebandys. Aidi, finalinė rungtynių sirena, skelbanti, jog rungtynės laimi. Pasvalio pieno žvaigždės 87-64.